Neklausyk, ką pasakys kiti. Įstos į universitetą, žmonės sakys, kad pasirinkai kvailą specialybę. Nueisi prie altoriaus, žmonės sakys, kad pasirinkai netinkamą partnerį. Pradėsi savo verslą, žmonės sakys, kad geriau reikėjo susirasti įprastą darbą. Nusipirksi raudoną automobilį, žmonės sakys, kad reikėjo pirkti mėlyną. Žmonės visada turėjo savo nuomonę apie viską. Gali išprotėti, mėgindamas visiems įtikti. Mažiau su galva, ką apie tave galvoja kiti. Tai ne jų gyvenimas ir ne jų reikalas. Išklausyk, nusišypsok ir galiausiai daryk tai, kas tavo atrodo teisinga. O kas pusiai pasirinksi netinkamai? Išmoksi gerą pamoką ir sekantį kartą elgsis protingiau. Nebijok suklysti, nebijok pripažinti savo klaidų, nebijok prisimti atsakomybę, nebijok gyventi savo gyvenimą.